Mūsų mažoje Lietuvėlėje, kurią svetimos kojos per tūkstantmečius ištisai mindžiojo, nėra to žemės lopinėlio, kuriame nebūtų sugulusi unikali pati įdomiausia istorija. Kokiegi atsakymai reikiuotųsi, paklausus, su kuo tau asocijuojasi Biržai? Su alumi, su krepšiniu, Žydrūnu Savicku? Gal kas pasakytų su Kaziu Binkiu, Baliu Sruoga, Borisu Dauguviečiu? O rastusi, kas ištarė su kunigaikščiais Radvilomis, grafais Tiškevičiais, Biržų tvirtovė, religinė ir tautinė įvairovė? Rašytiniuose šaltiniuose Biržai pirmą kartą paminėti 1455 metais. Iki XIX amžiaus pradžios Biržų istorija buvo neatsiejamai susijusi su kunigaikščių Radvilų gimine. Biržų miesto herbas vaizduoja erelį, kuris taip pat yra perimtas iš Radvilų giminės herbo. Radvilos Biržuose pastatė tvirtovę, kuri buvo svarbiausia gynybinė tvirtovė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės šiaurėje ir suformavo privačią Biržų kunigaikštystę. Šiuo metu Biržų pilis yra geriausiai išsilaikiusi bastioninio tipo tvirtovė šiaurės rytų Europoje. Biržų tvirtovės rūmose buvo susitikęs Rusijos caras Petras I ir Lietuvos Lenkijos valdovas Augustas II. Net du kartus Biržuose lankėsi Rusijos caras Aleksandras. Biržų kunigaikštystės istorija baigėsi, kai 1811 metais Dominikas Jeronimas Radvila pardavė savasis Biržų krašto valdas grafui Mykolui Tiškevičiui. Turėtų būti įdomu įžengti 17 amžiaus Biržus, sužinoti, kokia buvo Biržų kunigaikštystė, kaip ji formavosi, kaip ji buvo valdoma, kokie žmonės ir kaip čia gyveno, kokie santykiai jos siejo su kunigaikštystės valdytojais, kas šiandien Biržuose mena kunigaikščių Radvilų didybę. Bandykime praverti vartus į 17 amžiaus Biržus. Na, dažnai, galbūt, sakysim, ir patys biržiečiai mėgsta pabrėžti, sakydami, kad štai Biržai yra Radvilų sostinė. Aš daryčiau tam tikras išlygas. Ko gero, tai vis tik tai karinė sostinė. Taip, Biržai buvo Radvilų tėvonija, viskas prasidėjo nuo trijų valdų, tai yra nuo Parovėjos dvarelio, kuris šiandieną kartais ieškomas prie Parovėjos kaimo, iš tikrųjų yra prie Papilio dvaro. To paties Papilio dvaro ir miestelio ir Biržų valdos. 17 amžiaus žemėlapis sukurtas žymaus kartografo Juzefo Narunovičiaus Naronskio bus mūsų vedlys, kai žvalgysimės po Biržų kunigaikštystę. Vienas brangiausių ir įspūdingiausių mūsų muziejaus eksponatų yra 17 amžiaus Biržų kunigaikštystės žemėlapis. Žemėlapį 1645 metais sukūrė Juzefas Narunovičius Naronskis, garsus to meto inžinierius ir kartografas. O jį Biržus atsikvietė ne kas kitas, o pats Jonušas Radvila, kuriam šis žemėlapis ir dedikuotas. Kuo ypatingas šitas žemėlapis? Jis išties yra kartografijos šedevras. Jį puošia labai puikus kartušai, viename iš jų kunigaikščių Radvilų herbas ir, galima sakyti, visa Biržų pilies esmė, nes kartušą puošia pabūklai, vėliavos karo, statybos įrankiai. Vienu žodžiu, visa atributika, kuri susijusi su Biržų pilimi. Jinai buvo statyta ginti kraštą, sugriauta ir vėl statyta. Kitas kartušas papuoštas dviem sparnuotaisiais husarais. Tame kartuše yra kaip tik dedikacija Jonušui Radvilai, o husarai tai buvo elitinė LDK kariuomenė 17 amžiuje. Reikėtų iškart atkreipdėmėsi, kad garsusis 17 amžiaus karo inžinierius ir kartografas žemėlapį yra pakreipęs 120 laipsnių kampu, tad pasaulio šalių įsidėstimas mūsų akiai yra neįprastas. Neįprasta ir tai, kad žemėlapyje nėra pavaizduotų kelių. Netgi svarbiausios sausumos susisiekimo arterijos Vilniaus Rygos vieškelio. Bet žemėlapyje galima žiūrėti upių tinklą – Nemunėlis, Apaščia, Aglona, Rovėja, Pivesa, palei kurias ir rikiuojasi gyvenvietės, kurias jungti turėja ir keliai. Išties žinomas vienintelis išlikęs žemėlapio eksponatas. Apie kitus egzempliorius nėra jokių žinių.
Ir ilgą laiką buvo manoma, kad iš vis nėra išlikusio ne vieno pavyzdžio. Tačiau 1993 metais Radvilų palikuonis Karolis Radvila Lietuvos kultūros ministerijai padovanojo Juzefo Narunovičiaus Naronskio žemėlapį su nuoroda, kad jis turi būti saugomas ne kur kitur, o Biržų muziejuje. Ir tokio būdu šis brangus eksponatas atkeliavo pas mus. Žemėlapis kaip reikšmingas raštijos paminklas 2008 metais yra įtrauktas į UNESCO programos pasaulio atmintis nacionalinį registrą. Tai yra įsirašytas į vieną sąrašą kartu su Martyno Mažvydo katekizmu, pirmąją lietuviškąją knygą. Biržų kunigaikštystė buvo privati Lietuvos didikų Radvilų valda, kuri kunigaikštyste tapo 1547 metais. Kai pusbroliai Mikalojus Juodasis ir Rudasis Radvilos gavo kunigaikščių titulus iš Šventosios Romos imperatoriaus. Kunigaikštiškosios Biržų Dubingių šakos pradininku laikomas Mikalojus Radvila Rudasis. 16 amžiaus viduryje Mikalojus Radvila Juodasis, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kancleris ir Vilniaus vaivada, Augsburgo mieste iš Šventos Romos imperijos imperatorius išrūpino savo giminiai kunigaikščių titulą. Ir štai šiais metais, 1547-aisiais, Martyno Mažvydo pirmos lietuviškos knygos metais, Barboros Radvilaitės ir Žygimanto Augusto vestuvių metais, prasidėjo ir dviejų įspūdingų Radvilų linijų istorija. Radvila Juodasis pradėjo Nesvyžiaus Olykos liniją, kuri vėliau tapo katalikiška, o Mikalojus Radvila Rudasis pradėjo Biržų Dubingių Radvilų kunigaikščių liniją. Įsiklausykime titulatūros pavadinime – Biržų ir Dubingių. Šita Radvilų šaka Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje ir Palenkėje turėjo apie 30 skirtingų valdų, bet savo titulatūrai pasirinko būtent šitą vietovardį – Biržų ir Dubingių, iškia, toponimą. Ir dėl to nuolatos istoriniuose šaltiniuose šitas vietovardis yra labai dažnas visose Radvilų archivalijose. Taigi pirmasis Biržų Dubingių kunigaikštis buvo Mikalojus Radvila Rudasis. Nors patys Biržai priklausė jau žymiai anksčiau Radviloms nuo 15 amžiaus vidurio, nuo Radvilos Astiko, kuris gavo iš valdovo Kazimiero Gilaičio 6 valstiečius ir tai buvo pirmą kartą paminėtas Biržų vietovardis. Neseniai vienas Lenkų istorikas parašęs knygą apie Radvilų giminės pirmtakus, naujai painterpretavo, kągi galėtų reikšti žodis Radvila, iš ko jisai yra kilęs. Ir jisai oponavo, kad tai nieko bendro neturi su mitologiniais aiškinimais apie tai, kad rado vilkas erelių lizde, arba kad reikia sėti su žinių lizdeikos epocha ir panašiai. Bet kad senojoje Lenkų kalboje žodis razič reiškia valdyti, o senojoje gudų kalboje, kuri irgi buvo valstybinė kalba iki 17 amžiaus pabaigos mūsuose, žodis poražač reiškia nugalėti. Taigi kiek tame būtų tiesos ar ne, bet visa Radvilų giminės istorija tai yra tikrai valdančių ir nugalinčių istorija. Ir Biržų kunigaikštystė tai realiai atskleidžia. Ir dar Mikalojaus Radvilos Rudojo tėvas Jurgis Radvila turbūt buvo bene pirmasis, kuris pradėjo aplink Biržus supirkinėti iš smulkių bajorų žemes ir taip pamažu formuoti tą teritorinį masyvą, kuris vėliau ir virto tą vadinamąją Biržų kunigaikštystę. Teisiškai jinai atsiranda Radvilos Rudojo laikais, o visą teritorinį kompleksą įgyja jau 16 amžiaus pabaigoje Radvilos Rudojo sūnaus Kristupo Radvilos Perkūno laikais. Kalbant apie kunigaikščius Radvilas, iš tikrųjų turbūt verta pažymėti vieną iš tokių galbūt įdomesnių faktų. Tai yra, kodėl vis tik tai Radvilos taip intensyviai pretendavo į aukščiausius postus Lietuvos Lenkijos jungtinėje valstybėje. Todėl, kad tiek Lenkų, tiek kartais dar lietuviškoje historiografijoje, ypatingai, kuri yra verstinė iš Lenkų kalbos, jis siekia dar prieš antrą pasaulinį karą, kai kada ir po antrojo pasaulinio karo, parašytus darbus kartais išlenda tokie momentai, kad, na, liktai šita dinastija buvo nepaprastai arogantiška. Ir be abejo, kaip sakant, ieškojo
būdų vienokio ir kitokio kelių įsitvirtinti Lietuvos valstybėje. Manyčiau, kad yra vienas iš tokių mitų, kurios dabar labai sėkmingai, aišku, paneigė ir Dubingių kasinėjimai, beje, ir visi tie ceremonialai perlaidojant Radvilas, kada iš tikrųjų buvo daug informacijos apie šitą giminę. Tačiau visgi vienas dalykas, kuriuo aš pasigendu, tai, sakyčiau, toks atrodytų iš pažiūros neypatingai reikšmingas faktas, bet suteikia šitai dinastijai didžiulį prioritetą, netgi kai kada ir prieš kai kurias Europos valdančiąsias šeimas. Tai būtent 1547 metais kunigaikščiai Radvilos išsirūpina iš Vokietijos imperatoriaus, kuris tuo metu vadinasi Šventosios Romos imperatoriumi, vokiečių tautos imperatoriumi, išsirūpina Šventosios Romos imperijos kunigaikščio titulą. Ką reiškia šitas titulas? Šitas titulas reiškia, jog iš tikrųjų Radvilų giminė, Radvilų dinastija, ir turiu omenyje visą dinastiją, tai yra ir protestantiškąją, ir katalikiškąją, jie iš tikrųjų buvo pakylėti į Europos valdančiųjų giminių elitą. Kitaip sakant, ką mes šiandien kartais bandom pavadinti elitiniu klubu, tai yra vadovai, valdovai ir panašiai, būtent ir Radvilos tampa tokiais. Ir iš čia visos tos aspiracijos, kurios yra susijusios tiek ir su reformacijos plėtra Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, tiek ir su Radvilų vykdama įvairia plane vidaus ir užsienio politika. Biržų kunigaikštystė 17 amžiaus viduryje sudarė 5 valdos. Didžiausia buvo Biržų valda, kunigaikštystės centras, kurią sudarė Biržų miestas su maždaug 130 aplinkinių kaimų ir palivarkų. Antroji pagal dydį – Papilio valda, kurią sudarė Papilio miestelis ir apie 60 kaimų bei palivarkų. Taip pat nemaža dalis didžiulio Biržų girios masyvo, kuri prie Papilio ir vadinta Papilio giria. Salamiščio valda – tai Salamiščio miestelis ir apie 40 kaimų bei palivarkų, šiandien tai Kupiškio rajono bažnytkaimis. Ir dvi smulkesnės valdos – Nemunėlio Radviliškis bei Saločiai. Nemunėlio Radviliškis įkurtas Apaščios ir Nemunėlio upių santakoje. 17 amžiuje buvo vadinamas tiesiog Radviliškiu. Tai pati šiauriausia kunigaikštystės valda, kurios nemažą dalį užima Biržų giria. O Saločių valda prie kunigaikštystės buvo prijungta vėliausiai. Ji teritoriškai atitrūkusi nuo visos kunigaikštystės. Šiandien Saločių miestelis priklauso Pasvalio rajonui. Ankstyviausias šiuo metu istorijos mokslui žinomas Biržų vietovardžio paminėjimas rašytiniuose šaltiniuose yra susijęs su 1455 metais balandžio 14 dieną gardinė datuotų karaliaus Kazimiero Jogailaičio dovanojimo raštu Trakų vaivadai Radvilai Astikaičiui. Dar beros 1966 metais Karolis Mekas žurnale Mokslas ir gyvenimas straipsnėje apie Biržų pilį rašė, kad vokiečių šaltiniuose Birža, jo Biržų laukas, Birzaifeld, yra minimas 1416 metais. Vėliau buvęs ilgametis Biržų muziejaus direktorius Algimantas Baublys pagal indiktų sistemą buvo įskaičiavęs 1450 metus. Kiek teko konsultuoti su istorikais, jie šitą datą panašiai sako 50% gali būti tokia data, 50% tarsi būtų ir ne visai tikslė. Na, o čia yra su Radvilas Tikaičiu, yra susijęs labai konkretus, aiškus dokumentas. Jo originalas yra Varšuvoje, senųjų aktų archyve, kopijos irgi ten yra. Tai yra Lenkijos Lietuvos karaliaus Kazimiero Jogailaičio dovanojimo raštas Radvilai Astikaičiui. Pats karalius Kazimieras, Dievo malonė Lenkijos karalius, Lietuvos, Rusijos, Prūsijos, Žemaitijos ir kitų žemių didysis kunigaikštis. Šiuo raštu suteikėme ponui Radvilai Astikaičiui pagal jo prašymą 6 rokvienų žmonės, kuriuos bajorai išvijo iš jų tėvonijų, o ponas Radvila apgyvendino jos mūsų pienionių žemėse. Leidžiame Radvilai tuos žmonės iš ten apgyvendinti jo pirktoje žemėje šalia vokiečių sienos. Ir šiuo raštu duodame jam minėtus 6 žmonės.
1455 balandžio 14 diena, labai aiškus konkretus dokumentas, nu, kuriuo mes dabar tarsi oficialiai ir laikome pirmojo biržų paminėjimo datą. Na, be abejo, džiaugtumėms, jeigu ar istorikams, ar specialistams pavyktų įrodyti, kaip sakoma, jau be jokių, kaip sakoma, bejonių, dar senesnės Biržų miesto, Biržų vardo paminėjimo datas. Nors Biržų kunigaikštystės vardą minėti galime tik nuo tada, kai Radvilos gavo kunigaikščių titulą, tai yra nuo 1547 metų, Biržų ir Radvilų istorija persipina jau gerokai anksčiau. Radvilo savę kildino iš Vytauto didžiojo dvariškio Kristino Astiko, pasirašusio tokias svarbias Lietuvos istorijos sutartis kaip Salyno, Torūnės, Horodlės, Melno. Jisai gal pirmą kartą užfiksuotas mirties metais 1444 metai. Radvilos Astikaičio sūnus Mikalojus laikytas Radvilų pirmtaku, nes tėvo vardą pavertė pavardę visai Radvilų giminiai, todėl pramintas senuoju, buvęs Trakų pilininku ir Vilniaus vaivada, Lietuvos kancleriu. Mirė 1509 metais Liepos 16 dieną, palaidotas Vilniuje, Bernardinų bažnyčioje. Mikalojus Radvila senasis turėjo 4 sūnus. Albertas buvo pirmas Lietuvos didikas Vilniaus vyskupo soste. Po to Mikalojus Radvila jaunesnysis, jo sūnus, buvo Gonionzo Raigardo šakos pradininkas. Šita šaka gana greitai, sakykime, taip išnyko 1542 metais su Žemaitijos seniūno Jono Radvilos mirtimi. Biržų Dubingių Radvilų giminės šakos pradininku laikomas Jurgis Radvila, Mikalojaus Radvilos senojo ir Sofijos Onos Manvidaitės jauniausias sūnus, vadintas Pergalinguoju arba Lietuvos Herakliu. Šį vardą užsitarnavo, laimėjęs apie 30 didesnių ir mažesnių mūšių. Lietuvos valstybėje ėjo aukštas pareigas. Buvo taurininkas, Trakų pilininkas, didysis etmonas. Pirmoji žmona Barbora Kiškaitė mirė bevaikė 1513 metais. Su antra žmona, Barbora Volska, susilaukė sūnaus Mikalojaus, vadinto Ruduoju, ir dukterų Onos bei Barboros, pelniusios gražiausios 16 amžiaus moters titulą ir tapusios garsiausia iš Radvilų moterų, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kunigaikštienė ir Lenkijos karalienė. Labai rūpinosi savo visa šeima, labai rūpinosi pačia giminės ir buvo toks tarsi pradininkas Radvilų valdų plėtimasi palei Nemunėlę upę, palei tuometinę Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sieną su Livonija, supirkinėdamas žemės iš bajorų ir 1528-30 metų valdų sąraše jau yra minimas ir Rageniškis, minimi kiti dvarai netoliese esantys Biržų. Mikalojus Radvila Rudasis, Jurgio sūnus, pirmasis kunigaikštis iš Biržų Dubingių Radvilų atšakos. Su juo prasideda Biržų kunigaikštystės istorija. Na, jisai galbūt daugiau Lietuvos visuomenė yra žinomas kaip Barboros Radvilaitės brolis. Bet iš tiesų ir pats buvo labai ryški asmenybė, iš tikrųjų nemažai prisidėjęs prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 16 amžiaus užsienio ir vidaus politikos. Buvo vienas įtakingiausių to laikotarpio didikų ir daugelyje sričių yra nemažai pasižymėjęs. Mikalojus Radvila Rudasis, kuris gimė apie 1515 metus, o mirė 1584 metais, pirmasis šitoje šakoje kunigaikštis, Biržų ir Dubingių šakos kunigaikštis 1547 metais gavęs kunigaikštišką diplomą ir įtvirtinęs biržietišką Radvilų šaką, kuri gyvavo, kaip jau žinome, iki 17 amžiaus pabaigos. Pats Mikalojus Radvila Rudasis Biržų kunigaikštystėje lankėsi retai. Vis tik tai buvo vienas iš aukščiausių valstybės pareigūnų, dalyvaujantis karinėse kampanijose, seiminėje veikloje, bet yra žinomas keletas jo laiškų rašytų iš Biržų dvaro. Ne iš Biržų pilies, kurios tuo metu nebuvo, iš turbūt kažkokio medinio Biržuose pastatyto Radvilų dvaro.
Ilgą laiką jis buvo Trakų vaivada, tai yra antros vaivadijos pagal svarbą vadas. Tuo tarpu nuo 1566 metų perima visą valdžią į savo rankas Lietuvoje, tapdamas Vilniaus vaivada ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kancleriu. Ir šitose pareigose Vilniaus vaivados buvo iki pat mirties. Reiškia, jam priklausė tiek Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vidaus, tiek ir užsienio politikos kuravimas, krypčių brėžimas ir daugelio kitų dalykų nustatymas. Radvila juodasis ir Radvila raudasis. Kur jau faktiniai valdovai iš principo konkuravė su visom giminėm. Ir netgi Liublinunijai įvykus visi prisimindavo Radvilą juodai, jo įtaką Žygimantui Augustui. Na ir viską vainikuoja, aišku, Barboros Radvilaitės. Istorija kaip giminės atstovė tampa karalienė. Ir karalienė ne bet kokia, labai pagarsėjusi, galima sakyti, savo legendą užgožusi turbūt didžiulę dalį Lenkijos soste sėdinčių moterų. Žygimanto Augusto aplinkoje, dalyvaujant abiem Radvilom, tiek Rudajam, tiek jo pusbroliui Radvilai Juodajam, buvo sukurtas Livonijos prijungimo prie Lietuvos planas. Ir štai Rudasis labai aktyvus tiek to plano kūrėjas, tiek ir įgyvendintojas, kadangi dalyvavo Livonijos kare ir gana sėkmingai, kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didysis etmonas. Šiaip jau visa jo politinė kryptis ir politika buvo susijusi su nepriklausoma Lietuva. Jis vienas iš tų didykų, kuris kategoriškai pasisakė už Lietuvos savarankiškumą, neprijungimą prie Lenkijos. Jeigu ir galvojo apie uniją su Lenkija, tai tik apie karinę sąjungą, o ne apie Lietuvos įjungimą į Lenkiją ar kitokius baisesnius dalykus. Visa jo politinio moto galima įvardinti pagal jo paties rašytų žodžius. Viename iš savo laiškų, parašytų 65 metais, jisai sako: aš norėčiau joti ant tokio lietuviško arkliuko, nuo kurio lenkiškas erelis nenumestų, o ką jau kalbėti, negalėtų ir įdrėksti. Na, žodžiu, jokių pretenzijų Lenkijai, bet kartu ir jokių politinių bendrų glaudumų su Lenkija. Neveltui šitas didikas, vienintelis turbūt iš Lietuvos didikų, taip ir nepasirašė garsiosios 1569 metų Liublino unijos. Šitą aktą jis traktavo vienareikšmiškai neigiamai. Neveltui jo vadovaujama lietuvių delegacija 69 metais jau prieš išvakarėse akto pasirašymo pasitraukė iš Liublino Seimo, bandydama padaryti tokią rokiruotę. Na, dėja, jo tas žygis nebuvo sėkmingas ir atrodo, kad Lietuva daugiau prarado, negu kad gavo dėl tokio numatyto žingsnio. Bet vis dėlto, iki pat gyvenimo pabaigos, Radvila Rudasis manė, kad unija yra klaidingas dalykas, ydingas Lietuvai, suprato tai kaip visišką nepriklausomos Lietuvos palaidojimą. Tai jis nekartą yra išsireiškęs ir savo laiškuose, rašydamas apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laidotuves, apie kadaise buvusią garsę Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir panašiai. Ir jau po unijos, vėlgi iki pat savo gyvenimo galo, dėjo visas pastangas, kad tos unijos pasiekmės būtų kiek įmanoma labiau sušvelnintos. Žinome, kad jisai buvo vienas pirmųjų valstybėje vadų per bekaralmečius. Ir štai per bekaralmečius jisai stengiasi visais būdais taip manevruoti, kad, kaip jau minėjau, unijos pasiekmės būtų kiek įmanoma labiau sušvelnintos. O tarkim, tuos pačius lenkus, tarp kurių buvo ir jo nemažai tų pačių didikų draugų, bičiulių, jis vis dėlto visą laiką ir toliau vadino kaimynais, nepripažindamas tos tokios politinės bendros valstybės. Ką dar galima būtų pasakyti apie jį kaip apie politiką? Tai yra ne tik Lietuvos savarankiškumo gynėjas, bet taip pat ir didelis to meto karo vadas. Žinome, kad jam pavyko Livonijos karo pradžioje 1564 metais Ūlos kautynėse, garsiajame Ūlos mūšyje, nugalėti su labai nedidelė iš tikrųjų
jungtinė lietuvių ir lenkų kariuomenė nugalėti kelis kartus, o gal net ir keliasdešimt kartų gausesnės maskvėnų pajėgas. Antras momentas, kuris būtų vėlgi labai svarbus su Biržų ir Dubingių šaka, tai tai, kad šita šaka yra bene lietuviškiausia pagal turėtas valdas. Mikalojaus Radvilos Rūdojo pagrindinės valdos, kaip žinome, buvo trys didžiosios pagrindinės valdos. Tai yra Biržai, Dubingiai, kuris įkūrė savo giminės šakos mauzoliejų, ir taip pat baltarusiškoje dalyje, visai netoli Lietuvos šiandieninės, tai būtų Kaidanavos valda. Trys pagrindinės stambiausios jo valdos. Apskritai jisai vykdė politiką, vienas iš pirmųjų tarp Radvilų, stengiasi apjungti savo latifundijas, sustiprinti, sustambinti, įkeistas, atpirkti, supirkinėti mažesnės valdas, stambinant, didinant latifundijų plotus ir kūrent juose, tuose valdose savo rezidencijas. Kaip tik prie Radvilos Rūdojo arba Radvilos Rūdojo laikais pradeda kurtis ir klestėti Biržų kunigaikštystė. Kaip tik mes galim kalbėti jo laikais jau apie Dubingių kunigaikštystę, na ir taip pat apie gana stiprią Kaidanavos valdą. Tai štai šitose valdose jis jau kūrė vykdė taip vadinamąją aristokratinę strategiją, kai nebeužteko vien tik tai kaip ankstesniais laikais apjungti žemes, prisipirkti kuo daugiau jų, bet taip pat statyti ten rezidencijas, kurti giminės kapavietės mauzoliejus, daryti visą tą tokią aplink valdą, vykdyti tokią veiklą, kad valda išsiskirtų kaip rezidencija. Ir Mikalojus Radvila Rudasis iš tikrųjų vienas pirmųjų savo giminėje tai ir darė. Labai tokie artimi ryšiai Radvila Rūdąjį siejo su jo sūnumis, dėl jų jis darė viską, ką galėjo, dėl jų iš valdovų išsirūpino ir pagrindinės privilegijas tiek Naugarduko vaivadijai, o vėliau Radvilai Perkūnui tiesiog vos nepaveldėjimo keliu atiteko ir Vilniaus vaivadija, ir ne bet ko, o aišku tėvo įtakos dėka. Ilgą laiką labai klaidingai buvo laikoma, kad jis gimė 1512 metais. Ir net ir šiemet kai kurie muziejai suskubo švęsti Radvilos Rūdojo gimimo metinės tai pažymėti. Bet iš tiesų šaltiniai rodo, kad buvo šiek tiek jaunesnis ir greičiausiai gimė apie 1515 metus. Konkrečią pasakyti labai sudėtinga. Čia panašiai kaip ir dar viduramžiškas mentalitetas. Žmogui labiausiai rūpėjo žinoti, arba tiksliau, amžininkam labiausiai rūpėjo žinoti mirties datą ir konkretų laiką. Todėl ir tiksliai žinom, kad jis mirė balandžio 27, 2 valandą nakties. Bet konkreti ir tiksli gimimo data nebuvo tiek svarbi, nebuvo pasų, nebuvo kitų identifikavimo kažkokių tai dokumentų labai daug. O jis gimė 16 amžiaus pradžioje, taigi apie jo gimimą galima kalbėti tik tai apie 1515 metus. Mikalojus Radvila Rudasis, vienas iškiliausių Radvilų giminės vyrų, karalienės Barboros brolis, drąsus karvedys, kurio žygius Jonas Radvanas apdainavo Radviliadoje. Jis pradėjo kunigaikštiškąją Biržų Dubingių Radvilų dinastiją, tačiau Biržų kunigaikštystės suklestėjimą lėmė jau jo palikuonys. Kas po jo rašė Biržų kunigaikštystės istoriją?